Knygą galima įvairiai klausyti. Galima, nežinau, tiek, kiek tu jauti, kad gali sutalpinti save. Aš kažkaip abejoju, kad norėsis vienu ypu perklausyti visus skyrelius. Aišku, jų ir daug yra, galų gale ten virš 7 valandų berods, ar ne, apie 8 valandas dienos. Tai turbūt vienu kartu net ir nepavyktų, bet jūs galite nebūtinai nuosekliai klausyti. Kuo jinai nuostabu, šita knyga, kad galite pasirinkti, pažiūrėti pagal temą. Šiuo metu jauti, kad nori apie tai paklausyti. Pavydą. Ir klausai apie pavydą. Kitą dieną tu jauti nori paklausyti apie, ten, nežinau, sveikatą. Klausai apie požiūrį į kūną sveikatą. Tai jūs galite šokinėti, vadai, bet kaip jums jaučiasi. Ir po kiekvienu tuo skyreliu, žinute, yra komentaras surištas su tuo skyreliu. Tai galbūt jūs norėsite tą dieną paklausyti apie pavydą ir komentarą sekantį iš karto po žinutę apie pavydą. Gal jūs visai spontaniškai, bet kaip paspausite, kas jums plaukia. Bet kuriuo atveju tekstas yra plečiantis sąmonę. Tai reiškia, jeigu jūs tuo metu, nežinau, einate į darbinį susitikimą ir galvoje dar paraleliai galvojate 10 kažkokių klausimų susijusių apie tai, ką jums reikės dabar daryti tam darbiniam susitikime, tuo metu užsileisk knygą nerekomenduočiau. Dėl to, kad gali staiga užmiršti visiškai apie tą, ką jūs ruošiatės daryti darbe dabar. Ir gal sakyčiau, ir klausyti knygą vertėtų ramesnėje aplinkoje. Tai ar jūs pabudote ryte, norit nusiteikti, ar per pietų pertrauką bent jau, ar grįžus namo, ar vakare, ar galbūt kartais jūs turit kažkokią tai, nežinau, ruošiatės įtemptam kažkokiam dalykui, atsakingam ir jaučiat, kad persitempėt. Tada irgi gali būti išmintinga kokį skyrelį paklausyti, nes jis tave tiesiog atpalaiduoja truputėlį. Ir tu gali blaiviau, netgi ir sąmoningiau pasižiūrėti ateinantį įvykį, ką tu ruošies daryti ir galbūt daug efektyviau tiesiog, nežinau, nueiti ir atlikti tą darbą, kurį planavai. Tai va, tai klausimas toksai ir siūlyčiau ne tik klausyti žodžius ir bandyti juos suprasti, bet pabandyti pažiūrėti tokiu kampu, kokiu siūlo tekstas. Čia yra truputėlį kitaip, negu tiesiog išklausyti. Duosiu pavyzdį, kad būtų aiškiau, galbūt suprasti. Tarkim, pavyzdžiui, jūs skaitote kokios nors žvaigždės interviu žurnale. Paimkim kokios nors dainininkės, panelį, ar aktorės, ar politinės veikėjos Lietuvoje. Skaitote interviu. Ir vienas būdas yra, jūs skaitote tą interviu ir reaguoja taip. Tai reiškia, filtruojate savo protą. Pavyzdžiui, kas čia per nesąmonė, kodėl jinai čia taip mąsto, reikia kitaip mąstyti, aš tai abejoju, kad taip galima, kaip jinai sako, daryti, arba ten, tarkim, nesuprantu iš viso, apie ką čia jinai šneka. Tai yra, mes filtruojame, mes savo proto akiniais bandome perskaityti tą interviu. Tai reiškia, mes iš tikrųjų neišgirdome, ką sakė ta dainininkė, ar aktorė, ar kažkas, tai net tam interviu, mes neišgirdom to žmogaus. Mes išgirdom savo reakciją į tekstą. Tai čia vienas būdas. Antras būdas yra tas, kurį jums rekomenduočiau ir su knyga. Tai yra, kad tu, pavyzdžiui, kai skaitai tą interviu, tu nori pabandyti praplėsti savo suvokimą ir pasinaudoti to žmogaus akimis. Tad pamatyti iš kitos perspektyvos. Tai reiškia, tu skaitai tos dainininkės ar aktorės tekstą, interviu ir pabandai pamatyti pasaulį jos akimis. Net jeigu jos požiūris visiškai skiriasi nuo tavo, pabandyti įsijausti kitą žmogų ir pamatyti, o kaip atrodo pasaulis iš to žmogaus akių. Per to žmogaus prizmę. Ir tada kas vyks? Tada jūs nepralaimėsit, ne tai, kad prarasit savo nuomonę. Ne, jūs praturtinsit savo pasaulio vaizdą. Jūs vietoj vienos perspektyvos turėsite jau dvi. Tai reiškia, jūs turėsite daugiau empatijos, supratimo ir galėsite rasti didesnę kalbą, geresnę kalbą su tais žmonėmis, kurie turi kitą požiūrį. Ir čia lygiai taip pat su knyga. Siūlyčiau ne tai, kad žiūrėt savo reakcijas į tekstą ir bandyti interpretuoti per savo prizmę, bet
pamatyti knygos akimis. Net jeigu tu galvoji, kad ne, man skauda, negali skausmas išnykti. O knyga sako, skausmo nėra. Pavyzdžiui. Pabandyk pasižiūrėti knygos akimis, Šyvos akimis, kalno akimis. O ką jeigu skausmo nėra? Tiesiog pabandyk pasižiūrėti kiekvienam sakinyje taip, kaip siūlo knyga. Jeigu jūs tą padarysit, pasižiūrėsit tom akim, jūs įgausite švento kalno žinią dvasinį. Žinojimą, jūs pamatysite tai, ką aš pamačiau rašydama tą knygą. Jūs tai yra kaip dvasinio mokytojo dovana jums. Tai jūs taiga suvoksit taip tikrovę. Ir tas suvokimas gali radikaliai keisti jūsų gyvenimą, radikaliai keisti jūsų pasirinkimus, jūsų problema gali va taip išnykti. Tik tais pamačius iš kito kampo. Tai va, tai mano pasiūlymas yra va tokiu būdu klausyti tą knygą, pabandyti įsileisti tą žinojimą, pasižiūrėti tomis akimis. Ir tada jūsų požiūris tikrai plėsis.